Šiandien noriu Jums pristatyti knygą Romano Guardini Šventieji ženklai. Iš pažiūrėjimo nedidelė, nesudėtinga ir greitai skaitoma knygelė. Puikiai tinkanti žmogui, kuris trokšta pažinti liturgiją giliau, stengiasi ją atrasti ir suprasti. Ši knyga įgalina žmogų būti pajėgų suprasti jį supančią simboliką. Ar kada nors susimąstėte, ką bažnyčioje reiškia durys, altorius, švęstas vanduo? Laiptai – kryžiaus ženklas. Prisimenu, kaip man pačiai patiko kryžiaus ženklo apibūdinimas. Daryk lėtai, teisingai, neskubu ar suluošinta, bet tokį, kuris tave apglėbė visą. Šioje knygoje autorius mums padeda šiuos ir kitus ženklus atpažinti ir suprasti, kad mūsų dalyvavimas šventose mišiose būtų pripildytas pažinimu ir supratimu. Jog viskas, kas mūsų supa bažnyčioje, yra svarbu ir turi reikšmę. Autorius, pristatydamas šventuosius ženklus, ragina žmonės nebūti tik stebėtojais, bet liturgijos dalyviais. O matomų ženklų suvokimas tik pagilina, pripildo ir suteikia daugiau spalvų tikrovei, kurioje esame.